Po 2017 Astanoje tapo 12-ąją pasaulinę parodą, kurioje dalyvauja Lietuvos Respublika. 7-ą kartą mūsų šalies pristatymą tarptautinėse Expo patikėta organizuoti aplinkos ministerijai. Kazakstano sostinėje Astanoje vykusios parodos tema – ateities energija. Kiekviena iš 115 dalyvavusių valstybių savaip įgyvendino šią užduotį. Vanduo, atominė energetika, tikras ledkalnis iš Arkties, saulė, vėjas, atsinaujinantys energetikos šaltiniai. Pasaulio ir žmonijos istorija, planetos ateitis, didžiausioje pasaulyje uždaroje sferoje pribloškiančioje savo dydžiu ir naujausiomis technologijomis. Lietuvos paviljonas, pavadintas ateities energijos spinduliai iš Lietuvos, visą parodos laikotarpį buvo vadinamas vienu populiariausių. Lietuvos valstybė ir jos pasiekimai energetikoje pristatomi pasitelkiant videomedžiagą, lazerines technologijas, lazerio spindulius, hologramas, maketus ir menines instaliacijas. Tai sąmoningas ir, kaip parodė vėlesni įvykiai, tinkamas sprendimas prisistatyti, nes Lietuva – viena pirmaujančių pasaulyje valstybių lazerių technologijų ir gamybos srityje. Kas 10-as pasaulyje parduodamas mokslo tikslams skirtas lazeris yra sukurtas Lietuvoje. Praėję tamsųjį koridorių su ypatingos raiškos monitoriais, kuriuose rodomi vaizdo siužetai apie Lietuvą, jos energetinį ūkį, atsinaujinančių energijos išteklių panaudojimą, kogeneracinės elektrines, dalyvavimą tarptautiniuose projektuose ir, svarbiausia, kaip Lietuva per palyginti trumpą laiką, pirmiausia SGD terminalo ir jungčių Litpollink bei NordBalt dėka užsitikrino visišką energetinę nepriklausomybę. Lankytojai patenka į begalybės kambarį – instaliaciją, kurią sukūrė projekto konkursą laimėjusios bendrovės klasikinis sportikas architektas Martynas Valevičius. Medžiagas ir įrangą pateikė įmonės Senos techninis servisas. Šviesas programavo šviesos efektų meistras Norvydas Birulis. Instaliacija originaliai papildė ir kito garsaus šviesų menininko Lino Kutavičiaus specialiai Klaipėdos kultūros sostiniai kurtos LED smilgos, kurias tam tikromis valandomis nešiojo Lietuvos paviljono gidai. Ausiglostė kompozitoriaus Sauliaus Petreikio sukurta muzika. Centriniai paviljono kompozicijai įrengti prireikė kelių tonų metalo grotelių, 11 km kabelio ir pusketvirto kilometro LED juostelių. Šviesų instaliacija jau ne kartą vietos ir pasaulio žiniasklaidoje buvo įvardyjama kaip tinkamiausia vieta visoje parodoje darytis asmenukėms, o daugiausiai žmonių sutraukdavo, kai joje koncertuodavo atlikėjai iš Lietuvos. Būtent Lietuvos paviljonas skiria daug dėmesio ateities energetikai. Ateities energetika tai pirmoji eilė žalioja energetika. Ateities energetika tai švari energetika. O tuo tarpu, jeigu daugelį kitų paviljonų yra matoma, kad vis dėlto dar daug kas remiasi iškastinę energetiką ir žinoma, kad tai vis dėlto labai prieštarauja ekologijai ir Lietuva ta prasme labai išsiskiria ir manyčiau, tai ne komplimentas, ne sentimentas, ne aplodismentas, bet tiesiog konstatacija, kad Lietuvos paviljonas priklauso, sakykime, pirmam dešimtukui iš 115 šalių geriausių paviljonų. Atgarsių ilgai laukti neteko. Lietuvos paviljonas pelnė pagrindinį apdovanojimą elementų ir detalių kategorijoje už LED šviesų instaliaciją, simbolizuojančią lazerio gimimą. Apdovanojimus skiriantis tarptautinis parodų verslo žurnalas Exhibitor Magazine jau beveik 30-mečius leidžiamas Jungtinėse valstijose, o pasaulinių parodų paviljonus vertina tarptautinė komisija. Žiūri ataskaitoje apie mūsų šalies paviljoną rašoma, kad jis yra kaip didelės estetinės vertės architektūrinėje erdvėje sustabdyta šviesų, energijos ir greičio akimirka. LED kambarys privertė pasijausti esant šio šalies sukurto lazerio šerdyje. Tai buvo fenomenaliai futuristinis elementas. Laiškai, kurį atsiuntė šio žurnalo redaktorius, mes kviečiami tikrai pelnytai didžiuotis ir jis pacitavo būtent iš žiūri išvados keletą sakinių pasaulinių parodų požymis rašoma tame žiūri raporte. Išskirtinumas, o Lietuvos paviljono LED instaliacija skirta atkreipti dėmesį Lietuvos lazerius yra kvapą gniaužianti ir nepaneigiamai įsimintina visais lygiais. Mūsų paviljonas išsiskiria, minimalistiškas, labai švarus,
labai įdomiai realizuotas, daug tokių netikėtų atradimų, kaip gidai su lazeriais už nugarų. Televizijos nekartą minėjo, kad šita vieta yra populiariausia vieta parodoje darytis asmenukėms. Čia visada būdavo pilna žmonių medituojančių, klausiančių, besižavinčių, ypač dėmesį traukdavo koncertų metu, kada čia koncertavo šitoje erdvėje Nyko, kada čia koncertavo Subtilu Zet ir kiti atlikėjai, buvo ne tik mūsų Lietuvos, bet ir iš kitų paviljonų, iš kitų valstybių atvykę atlikėjai, čia mielai sutikdavo pasirodyti. Tinkamai reprezentuoti savo šalį yra vienas svarbiausių Expo parodų tikslų. Mūsų valstybės paviljone dirbantys gidai buvo tapę savotiškais ambasadoriais, kurie stengiasi kuo geriau, įdomiau pristatyti Lietuvą, ekonominius šalies pasiekimus, istoriją, kultūrą, gamtą, tradicijas. Parodoje kiekviena valstybė turi savo dieną, kuri yra skirta pasakoti tik apie save. Ir tada visas parodos dėmesys visų lankytojų, visų dalyvių yra tai valstybei. Mes turėjom tokią dieną birželio 23-ąją, tai atsivežėm Nyko orkestrą. Buvo puikūs pasirodymai ne tik mūsų paviljono erdvėse, be nacionalinės dienos scenoje, bet ir mieste. Todėl pritraukėm įvairiausių ne tik parodos lankytojų, bet ir žmonių miesto svečių ir miesto gyventojų. Birželio 23-ąją parodoje paminėta Lietuvos nacionalinė diena. Į šios dienos renginius iš Lietuvos atvyko oficiali šalies delegacija, vadovaujama aplinkos ministro Kęstučio Navicko. Nacionalinės dienos programoje oficiali atidarimo ceremonija, lankymasis Kazakstano ir Lietuvos paviljonuose, šventinis naujų idėjų kamerinio orkestro Nyko, vadovaujamo Gedimino Gelgoto koncertas Kazakstano nacionalinėme menų universitete ir oficialių parodos dalyvių diplomatinis priėmimas. Šventės svečius maloniai nustebino orkestro iš Lietuvos gyvai atliekami Kazakstano ir Lietuvos himnai. Sveikinimo kalboje aplinkos ministras akcentavo atsinaujinančių energijos išteklių ir žaliųjų technologijų svarbą siekiant mažinti šiltnamio efektą sukeliančių dujų išmetimus ir vykdant klimato kaitos mažinimo įsipareigojimus. Primančio šalies vardu nacionalinės dienos dalyvius sveikinęs parodos Expo 2017 komisaras Rapilis Žošibajevas, ne vienerius metus dirbęs Kazakstano ambasadoje Vilniuje, pabrėžė diplomatinių ir ekonominių ryšių, kurie sėkmingai plėtojami jau 25 metus svarbą. Nacionalinės dienos išvakarėse aplinkos ministras Kęstutis Navickas susitiko su kolega, Kazakstano energetikos viceministru Ganisa Dibekovu. Apsilankė saulės baterijų gamykloje Astana Solar ir Astanos miesto buitinių atliekų perdirbimo įmonėje. Kartu su delegacija atvykusi Lietuvos Respublikos Seimo pirmininko pavaduotoja Irena Šiaulienė dalyvavo Kazakstano parlamento žemųjų rūmų Mažiliso konferencijoje, o užsienio reikalų viceministras Darius Kusevičius susitiko su savo kolega, Kazakstano užsienio reikalų viceministru Romanu Vasilenko, ES delegacijos Kazakstane vadovu Trajan Hristeja ir Lietuvos Respublikos garbės konsulas Astanoje Abai Baigenžin. Lietuva iš tikrųjų pasinaudojo na puikia idėja pristatyti tai, ką turi geriausia. Ir lazerių srityje iš tikrųjų esame tie, kurie turime kuo pasigirti. Tai man atrodo, jis yra labai labai sėkmingas. Ta prasme, kad mes pristatome ir savo technologijas, bet kartu ir kalbame apie tą temą, kurią kalba ir kiti paviljonai. Būtent apie ateities energiją ir apie švarią ateities energiją. Faktiškai yra sujungti visi interesai ir tas yra matosi akivaizdu pačią paviljonį. Paviljono lankytojus domino ir Lietuvoje pagaminti dviračiai, lietuvių ištobulinti dviračių akumuliatorį ir Lietuvoje gaminamos aukščiausios kokybės saulės baterijos. Jas buvo galima pamatyti ne tik paviljone, bet ir virš jo įrengtoje konferencijų bei kilnojamųjų parodų salėje, kurią renginių lankytojai vadino saulės baru. Čia buvo saulės baterijų siena generuojanti energiją apšvietimui, stalai, baras bei kiti baldai pagaminti iš lietuviškų saulės baterijų. Lietuvos paviljone kiekvieną savaitės antradienį būtent šiame bare vykdavo patys įvairiausi renginiai, į kuriuos susirinkdavo kitų valstybių komisarai, darbuotojai, diplomatinio korpuso atstovai. Jų metu buvo pasakojama apie šalies turizmo galimybes, kultūros, mokslo pasiekimus. Buvo labai malonu, dėkingi, kad esame pakviesti. Čia ir galime pristatyti savo įmonę ir parodyti visam pasauliui, kuo mes išskirtiniai, ką mes gaminam ir kuo galėtumėm būti naudingi būtent šitam regionui. Tai aš manau, kad puikiai pavyko prezentacija, puikus pristatymas, labai gražus mūsų solar baras, iš tikrųjų džiugina akį.
ir tikimės, kad dalis tų technologijų galės būti panaudota čia vietoje arba bent jau kitose pasaulio šalyse, kurios mus šiandien aplankė ir pasižiūrėjo. Ir džiaugiuosi mūsų paviljonų, ta prasme, kad tikrai ateitis, metų už 30-40, aš tikrai tikiu, kad o gal ir anksčiau, kad dalis elektros energijos galės būti perduodama per lazerius. Tai tikėkime, tai įvyks, kad greičiau. Ir kad tai bus saulės švari energetika perduodama per lazerį. Parodos lankytojus vaišino ir suvenyrais prekiavo pakviesta bendrovė Riekė, dar žinoma kaip Skonių slėnis. Todėl pirmenybė buvo teikiama šiuolaikiškai virtuvei. Ji pristatyta pasitelkiant lietuviškus produktus ir gamybos tradicijas bei receptūras. Lietuvos paviljone veikė nedidelė kepyklėlė, todėl visi galėjo paragauti unikalios lietuviškos duonos. Be to, kad skaniai ir išradingai maitino parodos lankytojus ir dalyvius, mūsų virtuvės meistrai vaišino ir Latvijos nacionalinės dienos svečius bei prezidento Raimondo Vėjonio delegaciją. Lietuvos paviljono parodos metu nuolat lankė garbingi svečiai ne tik iš Lietuvos, Kazakstano, bet ir iš kitų pasaulio valstybių. Tarp jų – Jungtinių tautų pasaulinės turizmo organizacijos generalinis sekretorius Talia Prifai, Japonijos ekonomikos, prekybos ir pramonės ministras Hiroshige Seko, Europos komisijos energetikos generalinio direktorato generalinio direktoriaus pavaduotojas Gerasimos Tomas, Suomijos statybos, energetikos ir aplinkos ministras Kimmo Tilikainen, Italijos ir Lenkijos ekonominio vystymo ministerijų viceministras, Popiežiškosios taikos ir teisingumo tarybos pirmininkas kardinolas Peteris Turksonas, užsienio valstybių, Jungtinių valstybių, Japonijos ambasadoriai ir kiti garbingi ir aukštas pareigas užimantys svečiai. Turėjom daug labai svarbių svečių, turėjom daug delegacijų, ką tik išleidome Lenkijos investicijų ministrą, kuris tikrai buvo sužavėtas tuo, kad už tokius pinigus, kuriuos mes skyrėme šitam pasirodymui, mes sugebėjome šitai puikiai pasirodyti. Jų šalis, pasak jo, išleido 2, 3 ar 4 kartus daugiau pinigų ir tikrai vėlgi nieko nesiskiriame, ar gal net esame kažko įdomesni. Bet, pavyzdžiui, kalbant su, lyginant su Vokietija ar Šveicarija ar kitom šalim, mūsų biudžetai taip pat skiriasi 15, jeigu ne kelis kartus. Tai vienas vizitas, bet šiandien tai jau buvo penktas ir dar du laukia. Mūsų respublikos prisistatymą pasaulinėje parodoje teigiamai vertino čia apsilankę įvairių Lietuvos miestų merai, įmonių vadovai, verslininkai. Paviljoną Astanoje aplankė Panevėžio prekybos, pramonės ir amatų rūmų vadovai ir nariai, Kauno regiono savivaldybių administracijų direktorių ir Kauno regiono plėtros agentūros delegacija. Aš manau, kad kiekvienas atvykimas jis kažką tai duoda ir patirties ir aišku, mes tokių turbūt Lietuvoje esam nepajėgus tokių renginių suorganizuoti, bet kad ir kažkokia tai dalelytė patirties vis tiek įgauni. Žinoma, aš tai, kaip pasakyti, kadangi tematika yra labai aiški, tai matomai vis tiek čia gal daugiau yra, sakykim taip, kad didžiosios šalis gali daug ką pasisemti. Bet kaip ir sakiau, kiekvienas toks išvykimas, kiekviena paroda, jinai visada kažką tai duoda. Tądien dalyvaujant gausiam garbingų svečių būriu iš Kazakstano, Lietuvos atstovų iš Panevėžio, Kauno, įvyko iškilminga apdovanojimo ceremonija, kurios metu Lietuvos garbės konsulas Kazakstano nacionalinio mokslo medicinos centro valdybos pirmininkas, asmeninis prezidento Nursultano Nazarbajevo gydytojas, profesorius Abai Baigendžinas buvo apdovanotas Santarvės ordinu Pro Augenda Concordia už Santarvės puoselėjimą. Auksiniu Santarvės medaliu buvo pagerbta ir ilgametė kultūros ryšių su Lietuva puoselėtoja Karlgach Abdukarimova. Ceremoniją organizavo Lietuvos Santarvės fondas ir Lietuvos Respublikos ambasada Kazakstane. Mus sieja labai daug ryšių tarp žmonių, ne tarp technologijų, ne tarp mašinų, bet tarp žmonių. Tie ryšiai yra ir politiniai, ir ekonominiai, ir kariniai, ir kultūriniai, ir edukaciniai, ir sveikatos ryšiai, kaip šiandien mes ir kalbėjom, kaip matėt, pagrindinį apdovanojimą gavo Kazakstano profesorius, žinomas mokslo daktaras visame pasaulyje, be kita ko jis taip pat yra ir prezidento asmeninis gydytojas. Apdovanotas iš ties tiek įvairiausių apdovanojimų, kad juos tikrai, ko gero, reikėtų ilgai ir nuobodžiai skaityti visus tuos apdovanojimus. Taigi mūsų ryšiai yra tvirti, jie tvirti, ko gero, nuo to laiko, kada deportavo mūsų žmonės. Turiu pasakyti, kad deportuota buvo
na, turbūt daugiau nei 100 tūkstančių. Vien tik Karlagė skaičiuojama 89 tūkstančiai. Dažnam vyresnio amžiaus žmogui kai kurie Kazakstano vietovių pavadinimai sukelia skausmą. Nes savo valia Kazakstanui 20-ajame amžiuje teko priimti beveik 1,5 milijono žmonių deportuotų iš visos Sovietų Sąjungos. Rūpiučio viduryje Lietuvos paviljono delegacija aplankė tautiečius Karagandoje. Giliai atmintin įstrigo kelionė tremtinių keliais genocido muziejus Dolinkoje netoli Karagandos ir tautinės muzikos vakaronė šalia lietuvių namų verslininko Vytauto Varasimavičiaus baigiamo įrengti kultūros ir verslo centro Lietuvių kiemas. Gražus ir šilti santykiai užsimezgė tarp Lietuvos paviljono darbuotojų ir lietuvių bendruomenės Kazakstane. Prakalbus apie Lietuvos paviljoną, neįmanoma nepaminėti jo brandulio, širdies, tai gidai. Jauni gražūs, entuziastingi ir išsilavinę žmonės, kalbantys mažiausiai trimis kalbomis, kurių viena rusų kalba Astanoje buvo itin reikalinga. Gidais noriu pasidžiaugti, tikrai ne pirmą kartą visada Lietuvos paviljonuose dirbdavo žmonės iš Lietuvos, bet šį kartą tikrai labai nuoširdi jauna komanda, tikrai labai atsakingai ir bendravo su visais lygiais, su visais lankytojais, ar tai būtų aukščiausi delegacijų vadovai, ar tai būtų paprasti kazachai, vaikai, visi sulaukdavo tokio paties dėmesio ir tikrai visi likdavo patenkinti ir manau, kad ir tiems patiems darbuotojams tai buvo didelė pamoka, tiek diplomatijos, tiek kantrybės, tiek bendravimo su žmonėmis ir manau, kad tikrai jiems ne vienam tai bus tikrai startas tolesniems darbams ir tikrai manau, kad tai, ką patyrė ir išmoko čia, bus tikrai labai naudinga. Vietiniai parodos lankytojai ateina, jie apskritai nedaug žino apie Lietuvą. Tai tuomet tenka pristatyti svarbiausius faktus apie šalį apskritai, o tie, kurie domisi apie Lietuvos energetiką konkrečiai, tai žinoma, papasakojam, kad pastaraisiais metais pakankamai nemažai pasiekta šioje srityje. Tiek pasakojam apie ateities energetiką, kur Lietuva irgi pakankamai stipri ir saulės panelės ir visa kita, tiek ir apie tas įprastinius energetikos projektus, kurios ir tarptautiniai, pavyzdžiui, projektai, kur taip pat tikrai nemažai galėčiau pasiekti, ypač pastaraisiais metais. Dauguma žmonių vis tiek ateina pažinti tavo šalį, pažinti tave, dažnas klausia, ar tu esi iš Lietuvos, apie kultūrą. Man maloniausia, kai ateina žmonės ir žino, kas yra Lietuva, žino mūsų miestus, nes būtent, pavyzdžiui, buvo kariuomeniai mūsų šalyje ir iš tikrųjų malonu pasiklausyti vyriausių istorijų. Buvo labai smagus vienas lankytojas, atėjo su savo dukra, pradėjom šnekučiuotis, labai smagiai pasakojo apie savo patirtį Lietuvoje. Aš kažkaip labai taip norėdama atsidėkoti šio prisiminimus, įtėkau jam dovanėlę. Jie išėjo ir grįžo po 5 minučių su ledais man. Ir tai buvo smagu, iš tikrųjų, sako, ačiū tau už tavo dėmesį, už tavo norą mane išklausyti ir pakalbėti su manimi. Iš tikrųjų labai smagu, kai tokie žmonės ateina. Prieš vykdami į parodą visi gidai apsilankė svarbiausiose šalies energetikos objektuose ir dirbti su lankytojais praktikavosi Lietuvos valstybės pažinimo centre. Žinant, kokia pakankamai ekstremali gamta ir oro sąlygos yra stepių viduryje įkurtoje Astanoje, dizainerės Jolanta Rimkutė ir Ieva Ševekovaitė visai paviljono komandai sukūrė bet kokiam orui tinkamus, stilingus ir originalius darbo kostiumus. Aš manau, kad mes padarėm labai gerą žingsnį, kad mes nusprendėme atsivežti visą gidų komandą lietuvius. Nes daugumoje kituose paviljonuose gidais dirba kazachai. Mūsų pasakojimas gaunasi labai įtaigus, todėl kad mes surinkome labai motyvuotų žmonių komandą, kurie atvažiavo čia norėdami papasakoti apie Lietuvą kuo daugiau. Ir dažnai mes turėdame galimybę ne tik pristatyti savo ekspoziciją, bet tuo pačiu pasakoti apie Lietuvą. Ir aš to iš tiesų labai džiaugiuosi, nes mūsų gidai ne tik kad atlikdavo savo pareigas, kurias turi atlikti, bet prisigalvodavo įvairiausių iniciatyvų. Begalybės kambarių, kuriame lankytojai užtrunka itin ilgai, Lietuvos ekspozicija nesibaigia. Žmonių laukia ir virtuali zona su virtualios realybės akiniais. Prie jų dažnai nusidriekia eilės, nes tai, ką juos susidėjus galima pamatyti ir kur nukeliauti, palieka absoliučiai neišdildomą, iš lūpų į lūpas perduodamą įspūdį.
Iš tikrųjų labai nustebino, kad sulaukėme didelio pasiekimo su šiais virtualiais sakiniais ir lankytojai labai noriai žiūri ir iš tikrųjų jos stebina mūsų gamtos grožis. Ir esame gan unikalūs, nes parodoje išties nedaug šalių turi būtent šios virtualios realybės sakinius. Tad būtent šis pasirinkimas išties pasiteisino. Nė viena ekspo neapsieina be savanorių pagalbininkų, padedančių susigaudyti lankytojams milžiniškuose parodos plotuose. Ir Lietuvos paviljonas turėjo tokią savanorę, tiksliau, ji pati, Kamila, iš šimtų valstybių paviljonų išsirinko būtent Lietuvą. Man labai patiko tai, jog kai aš pirmą kartą atėjau į Lietuvos paviljoną, man viską parodė, išsamei papasakojo. O svarbiausia, akivaizdu, jog gidams buvo labai svarbu, kad aš viską gerai suprasčiau. Lietuva pristato lazerius. Šioje parodoje labai sunku surasti valstybių, kurios pristatytų lazerius. Mane tai labai sudomino. Be to, jūs nepaprastai malonūs, draugiški ir bendraujantys žmonės. Man tai labai patiko. Paviljono renginių dalyvams pristatytos Lietuvos dainų šventės. Pasirodė unikaliu mediniu instrumentu, skrabalais grojantis Regimantas Šilinskas. Dainų ir šokių ansambliai Ratilio ir Dainava. Kauno vaikų ir moksleivių laisvalaikio rūmų tautinių šokių ansamblis Malūnėlis. Originali muzikos grupė Subtilu Z. Paviljone eksponuoti kazachų kilmės Lietuvoje gyvenančios ir kuriančios dailininkės Asijos Radavičienės paveikslai. Be to, dar daugiau kaip mėnesį šios menininkės drobės buvo eksponuojamos Kazakstano nacionalinėme muziejuje Astanoje. Susidomėjimo sulaukė ir Lietuvos modernaus meno atstovų. Pirmos Leščinskaitės, architektų Gerdos Antanaitytės ir Andriaus Laurinaičio, bei kompozitoriaus Lino Rimšos instaliacijos. Lankytojų dėmesį pristatytos Lietuvos spaudos fotografų darbų parodos, infrastruktūrinė poetika skirta atsinaujinančiai energijai ir Andriaus Repšio autorinė paroda. Lankytojus ypač sužavėjo fotografo nuotraukos darytos Kazakstane naudojant droną. Centrinis Expo Astana 2017 parodos komplekso elementas, aplink kurį ratu įsikūrė 115 valstybių paviljonai, milžiniškas sferinis 8 aukštų statinys, kuriame, pasitelkiant skaitmenines interaktyvias technologijas, pristatomos svarbiausios energijos rūšys – saulės, biomasės, vėjo, vandens, kinetinė. Viršutinėme sferos aukšte įrengta didžiulė apžvalgos aikštelė, leidžianti pamatyti visą ekspo parodą ir stebėje plytintį bei augantį Astanos miestą. Kazakstanas yra daugiausiai iškastinių energijos išteklių turinti šalis. Čia gausiausi pasaulyje urano rūdos ištekliai, gamtinių dujų telkiniai, kurių užtektų dar 200 metų. Tačiau ši šalis pati skatina pasaulį sukti link žaliosios energijos atsinaujinančių išteklių. Mūsų kaimynės Lenkijos Respublikos paviljono tema – gamtos ciklas. Daugiasluoksniame paviljone lankytojai buvo supažindinami su Lenkijos istorija ir pasiekimais energetikos srityje. Mūsų paviljonas padalintas į tris sekcijas. Visa, kas susijęs su iškastiniu kuru – anglimi ir anglies pramonė, kalnakasyba. Taip pat pristatome mūsų miškininkystę kaip vieną svarbiausių gamtos resursų ir natūralios gyvybinės energijos šaltinį. Paskutinė mūsų sekcija susijusi su Lenkijos regionais. Apie juos pasakojame vaizdo siužetais. Interaktyvių technologijų pagalba lankytojas gali pajausti net ir miško kvapą. Vokietijos paviljonas įvertintas pirmąją vietą už temos įgyvendinimą naudoja patrauklų informacijos ir pramogų derinį įdant pateiktų tvarias technologijas, naujoviškus procesus ir novatoriškus sprendimus. Čia yra eksponatų, kuriuos galima ir paliesti, ir išbandyti. Šiųmetinės ekspo tema yra nepaprastai svarbi – tai ateitis. Mes visi žinome, kad tokie energijos šaltiniai kaip. Todėl reikia jau šiandien galvoti apie tai, ką naudosime ateityje. Visą tai mes stengiamės pateikti Vokietijos paviljone. Galimybės ir technologijos jau egzistuoja, tačiau svarbu, kad žmonija apie tai galvotų dabar. Tai procesas trunkantis dešimtmečius. Todėl Vokietijos vyriausybė nusprendė investuoti į atsinaujinančios energetikos šaltinius. Ir mūsų paviljone mes mėginame parodyti, kaip visa tai galėtų atrodyti ateityje.
Manau, kad mums reikia įtikinti žmonės, kad tai nepaprastai svarbu, ypač jei galvojame apie savo vaikus. O vaikai – mūsų ateitis. Tikime, kad mūsų siūlomos atrakcijos padeda žmonėms iš mūsų paviljono išeiti jau su kitokiu požiūriu. Viena didžiausių pasaulio valstybių – Kinija – pasirinko praeities, dabarties ir ateities koncepciją. Tradicinę energetiką ir naujų ekologiškų energijos šaltinių taikymą bei jų plėtrą. Kinijos paviljone viskas buvo skirta vienai temai – ateities energijai. Mes norime labai gerai suprasti, kaip protingai naudoti energiją, kaip ją taupyti ir kaip priversti energiją gyvuoti amžinai. Tačiau svarbiausias aspektas – žmogaus energija yra pati svarbiausia energija. Be to, turiu nuostabią galimybę savo kolegų vardu padėkoti jūsų tautai ir žmonėms, sukūrusiems tokį nuostabų paviljoną čia, Astanoje. Jūs pristatėte visą savo šalies istoriją, stengiatės kartu su kitomis pasaulio šalimis išsaugoti taiką ir draugystę. Todėl sveikinu jūs dėl to ir tuo pačiu asmeniškai noriu pasveikinti jūs dėl nuostabaus Lietuvos valstybės prisistatymo pasaulinėje Expo parodoje Šanchajuje prieš 7 metus. Mes esame taikios ir draugiškos šalys, todėl turime visi kartu dirbti vardan pasaulio ateities. Parodos pabaigoje švenčiant Tarptautinio parodų biuro dieną padėkota visiems, kieno dėka Tarptautinė paroda Expo 2017 tapo tokia sėkminga – organizatoriams, dalyviams, kūrėjams, savanoriams, lankytojams. Oficialių parodos dalyvių vardu Tarptautinio parodų biuro aukso medalį už sėkmingą dalyvavimą parodoje atsiimti garbė teko Lietuvos sekcijos komisarui Romui Jankauskui, kuris buvo šios parodos komisarų kolegijos ir valdančiojo komiteto pirmininkas. Per 3 mėnesius buvo surinkti 6 formalūs komiteto posėdžiai ir dar daugiau neformalių susitikimų, kuriuose pirmininkaujant Lietuvos atstovai buvo sprendžiami visų 115 parodoje dalyvavusių valstybių kelti klausimai. Po parodos uždarimo jos organizatoriams ir Tarptautiniam parodų biurui įteiktoje ataskaitoje pažymima, kad visų šalių gera valia komitetui pavyko sutvarkyti nemažai praktinių reikalų ir taip prisidėti prie Expo 2017 sėkmės. Mes turime galvoti ne vien apie šią dieną, laikmetį, kuriame gyvename. Ištekliai kada nors baigsis. Žmonijos ir planetos ateitis atsinaujinantys energetiniai ištekliai. Nuo 1992 metų Lietuva nepraleido nei vienos Expo parodos, ir tai rodo nuoseklų ir teigiamą mūsų valstybės požiūrį į šį svarbų tarptautinį renginį, kurio nauda vis mažiau abejojama. Po Astanos laukia nemažiau įdomus ir atsakingas pasirodymas būsimoje pasaulinėje parodoje Dubajuje 2020 metais. Čia pasaulio valstybės bus kviečiamos sujungti protus ir kurti dar judresnę ateitį, darnesnėje aplinkoje su daugybe naujų galimybių.